Laidą pristato ir gražių švenčių linki Vilniaus odontologijos klinika. Laidos draugas pripučiamos pilys pripučiamų batutų erdvės vaikų šventėms. Sveiki sugrįžę. Na, o dabar tebūnie vasara. Sakysite neįmanoma? Dar ir kaip įmanoma. Siūlome jums temą, kaip išvesti vaikų gimtadienius kitaip. Vakarai ilgėja, orai šala, rytais darosi vis sunkiau keltis. Žinoma, nuotaika praskaidrina artėjančio šventės. Tiesa, šiandien pakalbėsime apie gimtadienį. Dar vieną šventę, kurią mūsų herojai nusprendė švęsti visai nežiemiškai. Temų gimtadienio dienai dažnai prisigalvojame daug ir įvairių. O ar kada teko šventę pasitikti šiltuose kraštuose? Šioms mergaitėms tikrai teko. Susirinkusių Vilniaus vandens parke mes jų ir klausėme, kogi reikia smagiam gimtadieniui. Visų pirma, tai reikia paklausti draugų, kuriem patiktų švęsti. Tada galbūt ir tau patiktų pačiam ten būti. Paskui dar reikėtų vaišių ir užsiėmimų. Pavyzdžiui, jeigu esame baseine, tai pavyzdžiui, sušokti kokį šokį, kaip ir šokom, ten nueiti kokį specialų aikštę, nu, į kokią specialią aikštelę pabūti. Ir aš dar norėčiau išbandyti pabūti kamuolyje. Tokias linksmybės vaikams organizuoja renginių vedėjai. Tai Dainius ir Agnė, mergaitės pasitikę su gėlių vainikais ir polinezietiškais šokiais. Dabar, kai orai atšalo, tai visi nori dar tos vasaros, kuri neseniai buvo pas mus visuomet vasara. Tai kuo už lango šalčiau, tai pas mus daugiau vaikų, tėvelių su vaikais norinčių pasišildyti. Gimtadienius atšvęsti tuo pačiu šiltai. Gimtadienių programų vedėjai pasakoja, kad dažnai vaikai atvedami ne tik švęsti šventes, bet ir įveikti vandens baimę, pratintis prie jo linksmuose plaukimo mokymuose. Sakykime, vaikas galbūt bijo įlipti į baseiną, bet jeigu baseine vyksta įdomu žaidimas, kurio jis labai nori, tai jis įlips į tą baseiną. Vens pažais, apsipraš šiek tiek su vandeniu, paskui truputį ir užsimiršta per žaidimą. Kokia bus gimtadienio programa, priklauso tik nuo jūsų. Pramogas ir žaidimus reikėtų rinktis pagal amžių. Štai Kotrynos gimtadienį šventusios mergaitės išbandė polinezijos linksmybės. Galima labai smagiai pasimaudyti, daug ką nuveikti, įdomių žaidimų pažaisti. Na, labai smagu, nu, rutelyje. O kas tas rutulys, papasakau, kaip ten įlipus, koks jausmas? Nu, reikia uždengti užsitį ir labai labai ilgai laukti, kol prisipučia ir šaltas oras eina, bet po to baseine labai linksma ten. Nu, eiti ten vaikščiai su tavo galu. Žaidimams organizuoti svarbus ir suaugusiojo vaidmuo. Dainius ir Agnė parodė pavyzdį, kaip paprastai sudominti mažuosius, prižiūrėti juos vandenyje, o prireikus visus čia pat sukviesti. Vaikai dažniausiai mėgsta, sakykime, čiuožyklas, atrakcionus, bet jeigu nebūtų žmogaus, kuris sakykime, nuotaiką palaikytų tiem patiems atrakcionams, tai visos to šventės nebūtų. Labai svarbu, kad vedantieji būtų tie, kurie tą šventinę nuotaiką nuo pat pradžios iki galo išlaikytų. Kotrynos gimtadienį šventusios mergaitės išbandė polinezijos linksmybės. O kuri jums dalis iš gimtadienio programos pačioms smagiausia, kurią norėtumėt kartuot ir kartuot? Bangus. Man labiausiai patinka nuo kalnų čia žinėti. Pakartoti jie prašo viską. Žinokit, tai kiekvieną kartą skirtingai būna. Vieniem atrakcionai, kitiem šokis, kitiem apranga, kažkam tatuiruotės. Dainius ir Agnė per visą gimtadienį palaikė šventišką kompanijos nuotaiką. Ir kaipgi jiems tai pavyksta? Su vaikais bendraujant ir dirbant reikia žinot, kas yra natūralu jų elgesiu, sakykime, pagal amžių. Nes normalu, kad vaikai neišgirs iš pirmo karto ir dėl to turi nesinervuoti, nepykti ant jų. Manau, tiesiog jos reikia suprasti. Pačiam, kaip vaikui į vaikus pažiūrėti, nepabijoti, kad ir saugęs būni, pabūt vaiku su jais kartu. Labai svarbus ir saugumo klausimas. Reikėtų pasirūpinti, kad besilinksminančius vaikus stebėtų suaugusieji, bet tėvelių visus lankytojus prižiūri ir gelbėtojai.
prie kiekvieno baseino yra gelbėtojas, yra bokštelėje gelbėtojas, kuris viską stebi. Gimtadienio metu visuomet du vedantieji padeda gelbėtojams sužiūrėti vaikus. Jeigu vaikai mažesni, sakykime, 3-5 metų, tada rekomenduojama, kad dar ir porą tėvelių, sakykime, dalyvautų kartu. Ir žinoma, koks gimtadienis be torto. Po žaidimų vandenyje juk taip norisi pasmaližiauti. Taigi tokiu vasarišku sumanimu su mumis pasidalijo reportažo herojai. Tikimės, kad ir jums bežiūrint kilo idėjų, kaip surengti vaikų šventę ir pasidarė kiek šilčiau.